Atsibodo man ant sofos sėdėti, noriu pradėti bėgioti. Treneri, ką man daryti? Pirmą savaitę pradėk tiesiog vaikščioti. Daug nereikia, užtenka, kad ir po 15 minučių. O kodėl tiek mažai? Pirmą savaitę yra tiesiog aprangai susiderinti, išsirinkti tą kelius, kur tu bėgiosi ir iš esmės suformuoti įpročiai. A, supratau. Ir tada jau galėsiu bėgti po kokius 2-3 km. Ne, ne, ne. Tada darysim tiesiog trumpus bėgimus po pusę minutės. O kodėl tik trumpus? Neapkrauk galvos. Susikoncentruok į pirmą savaitę, eik vaikščiok ir jei pavyks kasdien nusekliai išeiti po 15 minučių, tada paaiškinsiu, ką daryti toliau. Super.